Okei. Na, lyg ir viskas tvarkoja. O, turim ir medį, viskas čia kipeki. Gerai, tvarkoja, tai mes dabar galim. Čia pradėjom su slabais. Viską daryti. Taip. Kažkurioje vietoje tikrai aš pasilikau, atsimenu, prasivedžiau žemutinį slabą, kad būtų galima va, štai taikytis į kažką tai. Čia tas reikės perstatyti ir čia portalą. Bet aš dabar neatsinešiau blokų. Oh my god, kaip nesmagu čia. Oi, kaip nesmagu. Aš tikiuosi, kad aš nemirsiu dėl šito kvailo užsiėmimo siekiant gauti žiedą. Labai norėčiau. Neužsimušti, gal pirmą tiesiog prasiplatinam platformą. Lyg tai kažką tai padėtų išspręsti. Mat, vis tiek ant krašto visą laiką dirbu. Tai dabar aš galvoju, gal tiesiog į priekį va taip atvaryt ir pastatyti didelę platformą. Kuo didesnė, tuo geresnė. Taip, čia į tą pusę 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Aš abejoju, ar aš darysiu kažką tai neveryje gražaus, bet tuo pačiu niekada negalim sakyti niekada. Taip, 1, 2, kiek aš ten 10 darau? 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Na, svarbu, kad šitas mano builders... Oh, crap. Aš tikiuosi, kad tie pigmenai by default nepuola manęs. Oi, tai aš tada lėkčiau iš čia. Labai greitai lėkčiau iš čia. Aš žinau, kad by default viteriai mane puola ir man reikia iš karto, man reikia labai atidžiai stebėti, ką aš darau ir kas atsiranda ant platformos ir kaip greitai aš galėčiau, pavyzdžiui, nelaimės atveju parbėgti ir įbėgti į portalą. Pavyzdžiui, dabar viteris, jeigu mane užpultų, wow, būtų beproto sunku iš tikrųjų. Aš net nežinau, ką reikėtų pasistatyti blokus ir tada šaudyti su lanku ir nušaudyti į jo, kažkas tai tokio. Nes kitos išeities kaip ir nebūtų. Nemažai pigmenų. Čia yra tie šikšnosparniai. O viešpatie, kiek čia mobų. O viešpatie. Aš nežinau, Hebra, man atrodo, kad man bus batai čia. Oh my god, čia dar tos liepsnelės kažkokios atsirado. Eik tu sau, aš... Žinot ką, aš noriu namo. Aš noriu labai namo. Arba bent jau apsistatyti kažkaip tai. Eik tu sau, kas čia daros. O viešpatie, aš nesu matęs gyvenime tiek mobų. Aš nežinau, tos liepsnelės čia piktos, ar jos čia nepiktos. Gal aš dabar ramiai šneku su jumim, bet man jau, žinokit, virimo temperatūra šiknuoj. Ramiai. Tu gali. Čia tos liepsnelės, tai... Jau pradeda kirst mane. Ne? Gerai, viskas dar kol kas gerai. Pasima maisto. Bet tai kaip statyta, girdi, tai eik tu sau. Ai, gerai, kad aš dabar pasitariau taip, aš galiu va dabar per čia, atsargiai. Eik tu sau. Ir kas svarbiausia, kad viteriai tai jaučiu. Čia kaip čia prie krašto, tai neįmat. Taip rizikuoja. Nematau nei vieno viterio. Dar klausimas, ar jie atsiranda. Žinau, kaip jie gali atsirasti. Žinau, galbūt reikia mums nether bricks. Gali būti, žinokit. Gali būti. Einam, pabandysim pasimti nether bricks. Tie šikšnosparniai, man atrodo, atsitrenkia, sprogsta jie ten iš taško, tai čia irgi būtų žvėriškai baisus dalykas, jeigu taip atsitiktų. Klausimas. Nether bricks. Aš tikrai jų kažkur tai turėjau. Čia yra paprasti. Čia dar kažką tai turiu, bet nether bricks tikrai turėjau.
Gal aš jau sudėjau viską į... Ai, aš jas... Interesting. Nether brick. Netherrack. O kaip netherrack gaut? Iš kur? O, tai ta. Fluid block. Redstone, lava. Ok. Tipo lava. Lava su redstone. Gaunasi tas, tipo, įdomiai. Na gerai, pažiūrėkim. Ar aš turiu tą reikalą. Taip. Man reikia... O tai negi aš neturiu, aš kažkur tai tikrai turėjau turėti. Ai, ne, tenai buvo Crucible. Gerai, tai tada... Stone. Pažiūrėkim. Man reikės, man atrodo, 6. Tada 3... Ai, slabų tikrai turiu. Na, tai jau dabar bus turiu. Ok, tada... Kur mano lavos kibiras? Čia turėtų dar vienas būti. Ok. Tada pasimam redstone. Tai pirmą pasidarom šitą reikaliuką. Įtariu, kad bus taip. Nope. Tada bus taip. Yes. Gerai. Dabar redstone. Pasiimam, tada lavos. Ir tada taip, pavyzdžiui, dedam čia. Supilam lavą ir... Opa! Nu, labai gražu. Dabar išmokstame šitą. Jeigu reikėtų mums ateičiai. Netherrack. Pasiimam šitą. Iškepame jį. Su... Tai aš labai efektyviai išnaudoju savo lavą. Na, prisidaryt galėsiu daug aš. Ok, man reikės... Ai, nether brick. Ok, tą nether brick išmoks ir taip toliau, jo pasidarysim viskas čia bus tvarkoj. Ok, važiuojam į parakę. Išmokstame nether brick. Ir dabar tų nether brick mums reikės 4. Pasidarom 4 nether brick ir tada išmokstame šitą 128. Well, this is reasonable shit. Bandysim taip. Aš įtariu. Kažkokiam tai ar modpack ar kažkur tai lyg ir buvo taip, kad norint, kad atsirastų, bet ne, čia netgi, aš atsimenu lyg ir Minecraft'o paprastam serveriai kažkokiam tai, kad su pluginais ar kažkas tai, norint, kad atsirastų netheryje šitie Wither skeletonai, reikėjo padėti būtent nether bricką. Aš žinau, kad paprasta mechanika Minecraft'o tikrai nesako, jog taip reikia daryti, bet ok, jeigu aš, tarkim, padaryčiau, pavyzdžiui, dabar taip, ar čia kažkas ateina pas mane ar neteina? O, ta liepsnikė. Eik tu sau, ne. Aš tai net nežinau, sakau, ar... Kiek yra vertas šitas dalykas, ta prasme, tokios aukos? Jeigu mirsiu, nes nu toks didelis šansas, kad aš galiu mirti, čia tiesiog paprasčiausiai ir tiek. Aišku, yra ilgas kelias, kaip galima pasidaryti, sakykime, tuos sparnus ar kažką tai panašaus, bet saugesnis, su kokiu jetpacku. Ne!
Ačiū visiems, kurie dalyvavo žiūrėdami ir komentuodami. Manau, šios serijos ne tik užpildė dalį jūsų ir mano dienos laiko, bet padėjo kai kuriems iš mūsų artimiau susibendrauti. O vat būtent tą kūrybą ir tą bendravimą tarpusavyje laikau vienu iš svarbiausių šio mūsų kanalo tikslų. Tad ačiū Jums, jog esate kartu.